Sveiki visi! Šiandien pagaminsime 12 spalvų modeliną. Mums reikės puodo, 1,5 stiklinės krakmolo, 3 stiklinių sodos arba 2 pakelių, 3 stiklinių vandens ir 2 valgomų šaukštų aliejaus, 3-4 spalvų dažų. Puodą suberiame sodą, krakmolą, įpilame vandens ir aliejaus. Tada viską gerai išmaišiau ir pakaitinau ant silpnos ugnies tol, kol masė nebelipo prie rankų. Dabar aš jau galiu nuimti nuo viryklės. Tada palikau šiek tiek atvėsti. Ant stalo pabarščiau šiek tiek krakmolo ir atvėsusią tešlą suminkiau. Vaikams tikras džiaugsmas pažaisti su tešla. Pirmiausiai tešlą padalinau į 3 dalis. Po to kiekvieną gabaliuką padalinau į 2 dalis, o šias į dar po 2 dalis. Taip ir gavau lygiai 12 dalių. Prieš dažymą užsimoviau pirštines, kad nenusidažyčiau rankų. Pirmąjį modelino gabaliuką nudažiau geltonai, įlašinusi 8 lašus geltonų dažų. Ir tada labai gerai suminkiau, sumaišiau, kol gavau tolygią spalvą. Salotiniai spalvai gauti įlašinau 10 lašų geltonų dažų ir 4 lašus žalios spalvos dažų. Oranžiniai spalvai gauti įlašinau 10 lašų geltonų dažų ir 4 lašus raudonų dažų. Žydrai spalvai įlašinau tik 2 lašus mėlynų dažų. Rožiniai spalvai įlašinau 4 lašus raudonų dažų. Violetiniai spalvai gauti įlašinau 6 lašus mėlynų dažų ir 20 lašų raudonų dažų. Rudai spalvai gauti įlašinau 30 lašų geltonų dažų, 40 lašų raudonų dažų ir tik 2 lašus mėlynos spalvos dažų. Raudonai spalvai įlašinau 40 lašų raudonos spalvos dažų ir 5 lašus geltonos spalvos dažų. Žaliai spalvai įlašinau 30 lašų žalių dažų. Mėlynai spalvai įlašinau 40 lašų mėlynų dažų. Juodai spalvai įlašinau 40 lašų raudonų dažų, 20 lašų mėlynų dažų ir tik 10 lašų geltonųjų dažų. Štai ir gavome visas 12 spalvų – balta, juoda, violetinė, raudona, rožinė, oranžinė, geltona, salotinė, žalia, žydra, mėlyna ir ruda. Ši tešla praktiškai nieko nesiskiria nuo įprasto modelino. Ją smagu minkyti, lipdyti, daryti visokius antspaudus. O pažaidę modeliną sudėjome į maišelius, kad nesudžiūtų. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Prenumeruokite ir nepraleisite naujų filmukų.